Praeitoje radistų laidoje buvo. Turim numerį, iš tikrųjų, tokio bičiuko, kuris čia nuskambėjo per visą Lietuvą, yra toks net interviu su juo, kuris 6 metus draugauja su mergina, bet jisai draugauja labai keistai per Skype'ą ir dar nėra nekarto ją matysis. Tai gavom jo telefono numerį. Christmas is calling. Labas. Labas. Ar aš su Andrium Audrium kalbu? Na. Labas, Audriu, klausyk, tau skambino tokia Rūta. Na, o tu iš kur būsi? Aš dabar, žinok, esu atvažiavusi Vilnių. Bet aš iš Facebook'o gal? Nu, aš esu Facebook'e. A, labas, Rūta. Labas, ką veikia? Nieko, guliu, rožiuosi palangą rytoj į spintų šventę varyti. Į spintų šventę? Nu. Geras, klausyk, aš kažkaip labai norėjau. Aš man suprantinti, su tėvais gyvenu, su mamam važiuoju rytoj į spintų šventę. Nes 14 valentino dieną į spintų šventę, tai beveik būsiu 5 dienas, nu vieną atmetis bus 4. Klausyk, aš tai kažkaip, žinok, tavim susižavėjau, biškutį, nes mačiau čia tą reportažą. Ir, nu, dėl to Skype'o, kaip tu ten draugauji, tai... A, nu, tai, nu, ten buvo, supranti, aš tau pasakysiu visą istoriją, kadangi aš susipažinau per Onę, ir kadangi aš pradėjau su ją tai bendrauti, žinai, jau draugauti, nu, čiūtinė iki pat vestuvių dienos. Ir, supranti, tai tu ženysis? Aš su ją žadėjau ženyti, supranti, bet kelią pastoja jos tiotka, brolis ir pusbrolis. Močiutė į tą dalyką nesikišo. Kokie baisus... O ką dabar darysi? Tai palaudu, tu klausykis. Supranti, aš su ta Živilė išdraugavau 6 metus. Dabar va, vasario 17 dieną jau sueina 7 metai. Žinau, 7. O dieve, tai čia vaikas eitų į pirmą klasę jau. Jau sueina jau 7 metai, kai aš su jie, jau būčiau ėjęs prie altorijos Šiauliuose, kur yra centrė. O bažnyčiai jau žinoja, kad mūsų vestuvės turi būti. Tai man tam sugriausiai yra ir gyvenims, ir vestuvės. Eina savo. Aš, pavyzdžiui, aš kur veičiau, kur aš ją beregėčiau, aš tiek matau, supranti, kaip yra pležas, ir nuo pležo tai nusileidė į Birutės kalną palanguoju. Vienas tik buvo iš pamaudinį, viską supranti, ėjo apsirengti, įsimaudęs, atsisuko, permatau savo tą merginą, tą Živilę. Užsidėjus rankšluostį ant rankos, maudinką tą juodą užsidėjo, žinok, paskui vakare einu jau nuleis saulė vasaros laikė, atsisuko jinai į jūrą, mani vėliuoj, supranti, giliau, kad su ja nuskeščiau. Jinai galvoja, aha, jeigu jūs man neleidžia su Audrim draugaut, aš su juo nusiskandinsiu. Va taip, ne? O gal keičiam temą, nes aš nemėgštu apie kitas moteris klausyt, kai šneka. Aš žinom, bet aš pasakau, kas dedas. Nu, viskas gerai, man, aš noriu apie tave girdėti daugiau. Tai va, o aš tai šiaip negeriu, nerūkau rankų, ko jį nekilnoju, neteisęs kalėjime nebuvęs. Esu sportiškas, simpatiškas, rimtai žiūrinis į gyvenimą ir esu tylus, ramus vaikinas. Nu, puiku, puiku. O tavo širdis galėtų mylėti mane? Mielai. Tikrai? Taip. Ir norėtum gal ženytis su manim? Norėkiu pirmą vienas kitą pamatyti. O ką tu galėtum padaryti dėl meilės? Oi, daug ką. Nu, pavyzdžiui. Nu, gyvenime, nu ką aš galiu tau pasakyti, tik tai tiek, kad gerčiau rankų, ko jį nekilnuočiau, jeigu reikėtų ginčiau, aš daug ką galiu čia padaryti. Čia, žinot, čia reikia akis, jeigu susitikti, pasakyti. O kokias tau merginos patinka? Kaip aš turėčiau atrodyti? Nu, tai aš mačiau, kad ten juodais plaukais, kad simpatiška tokia... Seksuali? Ką? Seksuali aš tau? Ne, normal. Ne seksuali aš tau? Ne, baigtų tu, kai tik normaliai atrodai, atrodai, tu tokia simpatiška, tavo plaukų spalva juoda labai gražiai, tu pati visą atrodai tokia gražiai, ir būtų visada tokia, kokia tu esi. Bet aš noriu paklausti, ar aš tau seksuali? Nu, kaip čia pasakas. Ta prasme. Nu, ta prasme, nu, aš nenoriu tavį išdėjusti, nu, atrodo, sesualybė, bet atrodo ir normaliai ant veido, žinau. Ta prasme, ant veido. Nu, ta prasme, ant veido, kad esi labai simpatiškas, aš tau sakau. Tai tu manęs nenori, nenorėtų manęs pamylėti. Nu, žinok, čia tai po vestuvių būtų, o ne prieš. Tu esi turėjęs pirmą kartą? Ne. Koks tu esi tyras? Tai aš tu būčiau pirmoji? Nu. O tu man irgi būtum pirmas. Kaip gera. O kiek to metų yra? Nu, 13. Nu,
Tai čia rimtai vietoj? Ne jokauju. Man iš tikrųjų 22 yra. A, aišku. Bet tai, žiūrėk, ilgai reikėtų laukti, aš tai kažkaip noriu jau, nu, turėti tą kartą. Žinok, Rūta, aš tą pasakysiu tiesiai šviesiai, neįsižeisk. Žinok, visada suspės ir susėdė, bet reik, žinok, pirmą padraugauti. Noriu tavęs. Žinau, man jau širdis jaučia. O tavas dažnai moteris nori ir gydžia? Žinok, apie tą dalyką aš gal patylėsiu. O kaip tu patenkini save? Nu, ką aš galiu tik patenkinti, kad mučiuot, apkabinti, priglausti prie širdies. Nu, aš tik tai tai galiu siekti to dalyko. Labai faina. Klausyk. Aš sakau, aš esu labai draugiškas, sakau, rankų kojų nekeliu savo vietoj, esu vaikinas. Aš esu ir močiutės išauklės, ir savo mamos išauklės, ir... Princas tu esi. Taip. Princas mano. Žinok, Rūta, aš tau tik tau pasakysiu vieną dalyką. Tu man dienos metu tik gali skambinti. Vakare tu man, žinok, neskambink. Žinai kodėl? Nes kadangi aš ten, kur valangui būna sustoja Senonė gatvė 6, pusė yra vienas šeimininkas, o pusė namo yra kita šeimininkė. Gerai. Tylėk tu, no. Burbuliuk, tu per daug kalbi. Bet aš tau pasakau. Gerai, tai žiūrėk, atsisveikinimui pasakyk, ką nors man gražaus. Sveikinu tave su Valentino diena, linkiu tau laimės, džiaugsmo, sveikatos, meilės ir visko, ko trokšta tavo širdutė. Pabučiuok mane. Na. O dieve, koks tu nuostabus iš tikrųjų esi. Na. Ačiū. Žinai, šiandien aš vakare, kai einu į dušą, aš visą laiką apie ką nors svajoju. Ir šią nakt, kai maudysiuos, aš svajosiu apie tave. O tik tai gėda, kad tau negaliu nuotraukos atsiūs, nes telefonas atsiūsta mano tušė. Tai nieko. O tu gali man atsiūsti paskui savo aero foto? Nu, aš yra fotkė, tai aš turiu, žinok. Atsiūsi? Jeigu aš tau atsiūsiu, tik tai rytoj į Skype'ą. Gerai, tinka. Iki, mažutė. Iki. Radistai, per ZipFM nuo 19 valandos.